Labadiena, kolegos. Prezidentas šiandien pasirašė 2021 metų valstybės biudžetą ir apie tai jums šiandien pakomentuos prezidento vyriausiasis patarėjas, ekonominės ir socialinės politikos grupės vadovas Simonas Krėpšta. Prašau, Simonai. Labadiena. Na, taip, šiandieną prezidentas prieš valandą pasirašė kitų metų biudžetą su visais lydinčiaisiais įstatymais, įskaitant ir sveikatos biudžetą, ir socialinio draudimo biudžetą. Na ir pastaruosius keletą metų turėtą fiskalinį perteklių prezidentas vertina pozityviai ir tai iš esmės leidžia kitais metais suformuoti gana masyvų pagalbos paketą, kuris būtų nukreiptas į tris pagrindinės rytis. Visų pirma, suformuotas masyvus pagalbos paketas mūsų šalies sveikatos sistemai. Antra, taip pat siekiama išsaugoti ir paremti gyventojų pajamas bei verslo gyvybingumą. Na ir trečia, taip pat sprendžiamos įsisenėjusios problemos, tokios kaip seniorų skurdas. Tai sveikatos sistemai kitais metais skiriama beveik 400 milijonų eurų daugiau pinigų negu šiais metais. Na, pensijų finansavimas kitais metais taip pat auga 350 milijonų eurų ir tai sąlygos apie 40 eurų vidutinės pensijos augimą kiekvieną mėnesį. Tai yra pozityvus dalykas. Be jokios abejonės, prezidento nuomonė, tos trumpalaikės vienkartinės išlaidos, jos ir turi likti vienkartinėmis ir netapti nuolatinėmis išlaidomis. Ir ateityje vyriausybė ir Seimas turės rasti būdų mažinti augančią skolą ir siekti prezidento užbrėžto strateginio tikslo, kad viešųjų finansų apimtis ir mokestinės pajamos jos auktų ir pasiektų na, tą optimalų lygį 35% lyginant su mūsų ekonomika. Tai tam tikslui pasiekti kitais metais reikės imti šešėlio mažinimo priemonių ir mokestinio teisingumo didinimo. Dėkuoju Simonai ir kolegos, galbūt turėtumėte klausimų. Taip, matau Gabrielė Grigaušaitytė, InfoTV, prašau Gabrielė. Geriausia, kokios būtų tos šešėlio mažinimo sprendimo būdai. Dėkuoju. Na, kitose šalyse yra pasiteisinę sektoriniai skaitmeniniai šešėlio mažinimo būdai. Ir vienas iš pavyzdžių, kuris beje šiuo metu jau yra svarstomas Seime ir įstatymų pakeitimai jau yra pateikti ir prezidento nuomonė tikrai neturėtų būti delsiama priimant tuos sprendimus, tai yra taip vadinama statybininko ID sistema, kurie galėtų padėti skaitmenizuoti statybų verslą, statybininkų verslą ir taip jį smarkiai išskaidrinti, nes dėja šiame sektoriuje vis dar turime nemenką šešėlio dalį. Simona Kvederytė, vienas, prašau Simona. Labadiena. O kaip prezidentas siūlytų kitais metais mažinti va, tą skolą ir deficitą biudžeto? Ačiū. Na, kitais metais biudžeto deficitas, jisai numatytas, jisai planuojama bus 7%, jisai yra pakankamai didelis, tai be jokios abejonės turint deficitą kitais metais ir skola augs. Bet žvelgiant į dar kitus metus, į 22 metus, būtina jau kitais metais pasiruošti tos skolos mažinimui ir deficito mažinimui. Ir tą galima padaryti dviem būdais. Pirma, užtikrinti, kad tos vienkartinės išlaidos, kurios numatytos kitais metais, jos nepersikeltų į 22 metus, netaptų nuolatinėmis. Antra, ir turbūt dar svarbiau, nuosekliai didinti valstybės pajamas. Ir tai galima padaryti vėlgi dviem būdais, mažinant šešėlį, taikant įvairius skaitmeninius sprendimus, kurie pasiteisino kitose valstybėse, taip pat didinti mokestinės sistemos teisingumą, mažinti nepagristų išimčių skaičių. Augustinas Šimelis, LRT. Prašau, Augustinai. Sveiki, aš turėčiau klausimą. Kita tema, kaip tik dabar ant prezidento stalo guli šiomis šventinėmis dienomis priimtos Seimo priimtos labdaros ir paramos įstatymo pataisos, pagal kurias fiziniai asmenys, tiesiogiai dalyvaujant šalinant ekstremalios situacijos padarinius, gali gauti neriboto dydžio finansinę paramą ir neprivalo atsiskaityti už jos panaudojimą. Ir būtent šis punktas, kad neprivaloma atsiskaityti, sulaukė kritikos, kad tai sudaro sąlandas legaliai teikti kišius, sudaro landas net ir pinigų plovimui. Kokia yra prezidento nuomonė apie šias pataisas? Ar prezidentas čia taip pat mato tų gandų ir ar planuojama jas pasirašyti? Ačiū.
Dėkoju. Taip, teisingai šį įstatymą šiuo metu atidžiai vertiname tiek iš teisinės pusės, tiek iš ekonominės pusės. Na ir prezidentas dėl šio įstatymo priims sprendimą artimiausių metų. Be jokios abejonės, taip pat pastebime na, ir viešoje erdvėje išsakytas rizikas. Taip pat matome, kad tas pats įstatymas numato, kad vyriausybė savo nutarimu bus įpareigota tas rizikas atliepti. Tai sprendimas, galutinis sprendimas prezidento dėl įstatymo bus priimtas artimiausiomis dienomis. Lina Brazauskienė, portalas TV3 LT. Prašau, Lina. Labą dieną. Aš trupučiuką norėjau paklausti iš kitos pusės klausimo dėl grįžusios vyriausiosios dukros. Gal žinote, kaip pats prezidentas vertina dabar tą visą kilusią situaciją, tokį ažiotažą? Ačiū. Na, šiuo klausimu jau esame išsakę poziciją. Ir iš tikrųjų galioja labai konkreti tvarka, kaip asmenys gali judėti šalies viduje ir kodėl ir kaip yra ribojami namų ūkių susibūrimai. Na, yra kita tvarka, kaipgi yra ribojamas žmonių judėjimas per šalies sienas, atvykstant iš nepaveiktų valstybių, tose valstybėse, iš tų valstybių, kuriuose sergamumo rodikliai yra gerokai mažesni nei Lietuvoje. Tai visų šių ribojimų be jokios abejonės buvo laikomas. Ir dar kartelį Gabrielė Grigaušaitytė, Info TV. Prašau, Gabrielė. Aš dar norėčiau sugrįžti prie biudžeto. Ar jums netrodo, kad kitų metų biudžete krizė nesispindi? Tai yra didėja ir vaiko pinigai, didėja ir minimali alga, didėja ir pensijos. Ir ar toks išlaidavimas nesukurs didelių problemų ateityje? Dėkoju už klausimą. Na, šio laikinė fiskalinė politika numato, kad krizės akivaizdoje būtina didinti valstybės išlaidas. Būtina siekti, kad ekonomikos augimas, žmonių pajamos, jos nekristų ir atsistatytų kaip galima greičiau į prieškrizinį lygį. Tai čia yra pagrindinis tikslas – išsaugoti žmonių pajamos, išsaugoti darbo vietas, išsaugoti verslo ir ekonomikos gyvybingumą. Skolos augimas, deficitas, taip, tai yra šalutiniai efektai, su jais be abejo ateityje reikės tvarkytis, bet negalima koncentruotis į skolos ar deficito dydį. Visų pirma, reikia koncentruotis į ekonomikos gyvybingumą, būtent žmonių pajamas, nes tai yra teisingas kelias ir tai daro iš esmės visos valstybės ir tai yra tas pats efektyviausias būdas tvarkytis su ekonomikos sunkmečiu. Augustinas Šemelis, LRT. Prašau, Augustinai. Sveiki dar kartą, dar vienas klausimas irgi dėl biudžeto, kad reikia gerinti biudžeto pajamų surinkimą, iš esmės tai, pataisant mokestinę sistemą, kad ji būtų teisingesnė, yra kalbama praktiškai kiekvienais metais priimant naują biudžetą, klausimas būtų, nuo ko reikėtų pagaliau pradėti tą daryti, ar tik naikinti mokestinės išimtis, apie ką yra kalbama, ar to pačiu ir iš esmės keisti. Darbo apmokestinimą, galbūt mažinant ir didinant kitus mokesčius. Na, tiesiog nuo ko reikėtų pradėti? Dėkoju. Na, prezidento nuomonė tikrai yra pozityvu, kad naujoji vyriausybė, naujasis Seimas į savo strateginių tikslų sąrašą taip pat įtraukia būtent adekvato viešųjų funkcijų finansavimą ir mokestinio teisingumo didinimą. Tai pirmas žingsnis žengtas, strateginiai tikslai iškelti. Na, kitais metais iš tikrųjų svarbu jau praktiškai pajudėti, priimant konkrečius sprendimus, be abejo, prieš tai išdiskutavus detaliai su ekspertais, kokiasgi konkrečias priemonės reiktų pasirinkti. Na, didinant valstybės resursus, iš esmės yra du keliai. Pirmas kelias yra šešėlio mažinimas, vis dėlto Lietuvoje šešėlis išlieka gerokai didesnis nei kitose valstybėse, na ir tai reiškia, kad tikrai turime galimybių jį mažinti. Ir turime pavyzdžių kitose valstybėse, skaitmenizacijos pavyzdžių, vėlgi tame pačiame statybų sektoriuje ir kitose sektoriuose, kurie tikrai reikšmingai padėjo sumažinti šešėlį arba, kitaip tariant, išauginti valstybės pajamas. Antras kelias yra mokestinio teisingumo didinimas. Čia vėlgi ir tarptautinės organizacijos nekartą yra minėjusios, kad mes savo mokesčių sistemoje turime per daug išimčių, per daug nepagristų išimčių, turime skirtingą apmokestimą priklausomai nuo žmogaus gaunamų pajamų formos, bet ne nuo jų dydžio. Ir tai be abejo taip pat mažina mokestinės pajamas, nes vėlgi ir taip pat sukuria na, tą tokį tikrai skausmingą mokesčių neteisingumą. Ir tai buvo ne paskutinis klausimas. Gabrielė Grigaušaitytė, Info TV.
Dar norėjau paklausti, ar jums netrodo, jog kitų metų biudžeto korektūra yra neišvengiama, kad jį vis tiek reikės taisyti, turint omeny, jog vien lėšų poreikis pandemijos suvaldymui yra numatytas tik pusmečiui? Na, vyriausybė taip pat yra deklaravusi, kad biudžetas bus tikslinamas vien dėl to fakto, kad europinės lėšos, Europos atsigavimo fondo lėšos, kurios kitais metais siektų na, milijardą ir galbūt daugiau, jos šiuo metu nėra įtrauktos į biudžetą, kaip ir pajamos ir išlaidos šių europinių lėšų nėra įtrauktos dėl to, kad dar nėra suformuoti galutinai projektai. Tai ši dalis, kuri be abejo bus labai svarbi dalis ir kuri iš esmės turėtų būti nukreipta į ekonomikos transformaciją, į žalinimą, į skaitmeninimą, ši dalis dar nėra įtraukta ir be abejo jinai turės būti įtraukta ir prezidento nuomonė iš tikrųjų įtraukiant projektus kitų metų viduryje labai svarbu atlikti kiekvieno iš šio projektų teisingą kaštų naudos analizę, kad kiekvienas išleistas euros iš ES pinigų transformuotų ekonomiką, didintų žmonių pajamas ir būtų panaudotas efektyviai. Dėkoju kolegos už klausimus, dėkoju Simonui Krėpštai, iki kitų susitikimų.